Gerbėjai Kristui. Per amžių amžius. Amen. Tai šiandien šnekam su Mindaugu Šablevičiumi. Tai gydytojas psichiatras, teisingai? Taip. Nu, ir šiek tiek apie save porą žodžių ir tada šnekam, apie ką kalbėsime šiandieną. Ką norėtumėt pasakyti, iš tikrųjų, gerbėmėm žuvelės klausytėjom, žiūrovom? Esu gydytojas psichiatras, krikščionis ir viena iš mano tokių ir domėjimosi sričių būtų, tai tų tokių gamtos mokslų, biologijos, fizikos, chemijos, taip, kas svarbu medicinai, ir krikščionybės santykis. Tai domiuosi tokia tema ir dirbu praktikinį darbą. Na ir kas taip pastumėjo iš tikrųjų domėtis, nu, sakykime, taip tikėjimo tiesomis ir ką tam keliai atradot, maždaug, sakysimės, tiesiog užkabino, kiek žinau, ir tą mintis, ane, kad štai žmoguje, ką mes randam, tą ir protinį veikimą, ir sielos, dvasios veikimą, ir kūnišką veikimą. Na, kada įstojau į medicinos fakultetą, tai pradžiai buvo bendrosios medicinos studijos, na, o paskui po 5-6 metų taip susidėliojo, kad psichiatrija labiausiai mane sudomino. Ir kadangi esu krikščionis, tas santykis pradėjo dominti, taip, nes ir juk ir jeigu išvertus medicininį terminą psichiatrija, tai jisai sudarytas iš dviejų dalių. Psichė iš graikų kalbos ir jatrija, sielos gydimas. Reiškia, šitam termine yra tas žodis siela, tai ką jisai reiškia. Ir tiek gamtos mokslai kalba apie sielą, taip, nes psichiatrija yra medicinos rytis, o medicina yra gamtos mokslai, mokslo dalis. Ir taip pat religinė literatūra. Ir šventam rašte randam šitą terminą. Taip, taip, žiūrėjau, aš taip net pasidėjau šventą raštą. Žiūrėjom, pirmas laiškas Tesalonikiečiams, 5 skyrius, 23 eilutės. Jeigu pats ramybės dievas iki galo jūs te pašventinai, iš tai, ko tobulą, bet nepeikti mūsų dvasę, sielą ir kūną. Mūsų viešpės Jėzus Kristus ateimą. Ir ten graikiškai turėtų būti kaip, ne? Tai iš tai, ko nepeikti mūsų dvasę, tai yra pneuma. Siela reiškia, tai mes turim žodį psichė ir kūna yra žodis soma. Čia yra šiek tiek terminologija tokių mums, reiškia, kas susijęs su doktrina, aš paaiškinsiu, o ne šiek tiek tokių niuansų, tai paskui Mindaugas galės jau šnekėti savo temą, tai kad nesusidarytų tokia, iš tikrųjų, žiūrovom ir klausytum tokia klaidinga interpretacija, nes mes tą psichę, kai tariam, tai kaip ir pats sakė, ne, tai ten kartais verčiam sielą, ne, bet, o lietuvių mes turim sielą dvasiam, tai mums yra iš tikrųjų sinonimai. Ir todėl gali mūsų susidaryti tokia kolizija, kad štai ir tai, ką šventas raštas sako, nevatai apie kokias tai dvi sielas arba dvi dvasias, iš tikrųjų taip nėra. Tai paškai Mindaugas ir paaiškins, kokia tai yra, ar čia siela, ar čia dvasia, žodžiu, bet reikia žinoti, bažnyčios mokymas yra šitos, kad žmogaus substancinė forma yra iš tikrųjų protinga siela, protas yra iš tikrųjų sielai priklausanti duotybė, bet visą tai reiškia kūniškame žmoguje, nu ir kaip tai paskui susidėsto, galėsime tai pasižiūrėti. Tai tiek, tik ne, nes šitą vietą noriu įspėti visus, kad nepatektume kažkokį tai ezoterinį mąstymą ir galvot, kad štai yra kažkoks tai ten dar kažkokia siela, ar ant sielos ir dar kažkas panašiai. Bet šiuo galėtume kalbėti apie tokius nu, dalykus visai kitokius, kad yra natūralus žmogaus buvimas. Tai tiesiog tokia norėjau pastabėlę padaryti. Nu ir dabar klausom Mindaugą, dar norėčiau paklausti vis dėlto labai įdomu dar, prieš kalbant apie tą tiesiog va, tą tokį žmogaus veikimą. Kaip psichiatras susidomėjo taip tikėjimą, sakysim. Nes, žinai, mes, kodėl dabar šito klausiu? Toks provokuojantis yra momentas, nes aš tik manau, kad visuomenė kažkiek ta psichiatra ir stigmatizuojama, ir kažkiek, na, ir tokia iš kita vertus savotiškai padaroma. Nu, ypač tarybinis laikais buvo tai kažkokia slepininga forma, kas tai čia jau kažkas tokio labai negero, blogo, ar dar kažkas, tai visokių jokūgė apie tos psichiatrus būdavo. Tokių piktybinių kartais, kad štai pats padirbo psichiatrinį ir paskui pačiam stogas pavažiavo žargonų kalbant. Tai, reiškia, nu, tai neva tai žmogus, kuris labai daug žino arba žino apie kitus daugiau negu normaliai ir gali valdyti kitų žmonių lygimus. Visokiausių tokių, sakysime, na, sakyčiau, net legendinių interpretacijų galėjom patirti, prisiklausyti. Tai dabar vis dėlto įdomu. Gydytojas, reiškia, domisi žmogaus dvasios gydimų, galėtume ir taip sakyti, ne? Ir
suranda santykį su Dievu. Taip, tai būtent toks supratimas ir toks jausmas, kad gamtos mokslai nepakankamai viską paaiškina gerai ir paskatino daugiau domėtis dvasiniais dalykais. Tokia būtų ta mano tokia istorija, kuri at, nuvedė, kad savo darbe, praktikoje bandau derinti tuos dalykus. Na, galima paimti net taip tikrai gal kokių konkretų pavyzdį, sakykim. Daugelis žmonių galbūt žino, kas tai yra refleksas. Ir kaip veikia, sakykim, žmogaus judesių valdymo sistema. Sakykim, jeigu aš noriu pakelti dešinę ranką, tai smegenyse yra toks, ir čia ta soma būtų sfera, reiškia kūno valdymo centras, kuris valdo žmogaus judesius, žinom, taip, jeigu žmogus susirgo insultu, tai va, tas centras neveikia, žmogus nu, negali judėti, tai va, ir tada iš smegenų eina impulsas, sakykim, į dešinę ranką ir aš ją galiu pakelti. Tai šitą visą kelią nuo smegenų centro iki rankos gamtos mokslai yra tikrai gan gerai. Nu, aprašė, kaip tai vyksta, kaip yra smegenyse tam tikri centrai, tada eina į nugaros smegenis, tada per periferinius nervus iki raumens. Ir paimtas va, toks va, kelias, sakykime, studijų metais, jisai gerai yra išnagrinėtas ir man teko jį gerai išnagrinėti, bet kilo klausimas, o tai kas tą centrą būtent paleidžia, sakykime, taip, nes aš galiu ne tik dešinę ranką pakelti, bet ir kairę, aš esu laisvas rinktis, kurią ranką man pakelti ir ta dalis būtent, sakykime, ta valinga dalis, kuri leidžia priimti valingus sprendimus, kur jinai yra, kurioj vietoj smegenyse. Kaip visas tas procesas vyksta, ten toks vyksta vadinama depolarizacija, neuronas depolarizuojasi, jis pradeda gaminti elektros srovę ir tokiu būdu skleidžia impulsą, tai ta dalis ir dabar mokslo yra nežinoma iki galo. Kaip vyksta valingas žmogaus pasirinkimas, ar viena veikla užsimti, ar kita, ar vieną idėją vystyti, ar kitą. Nu, čia jeigu perėjusi idėjų pasaulį, aš vis tiek įdomiau, nes man tai ranka koja čia pakelti, tai dar galim sakyti, prisimenami Pavlovą, ne refleksus. Tai... Nu, aš tokį paprastesnį pavyzdį paėmiau. Taip, žinoma, kad... Bet jeigu pasirinkti vertinti, sakysim, situaciją, kaip ir dabar, nu, ar karo ten situacija, nu, bet kokią situaciją vertinti, tai čia visai kita sfera, ne? Nu, tas valingas žmogaus sprendimas, tai vis tiek ta pati sfera, ar, sakyčiau, ar pakelti ranką, ar pakelti ranką prieš savo artimą, sakykim, taip, nes laida dabar filmuojama karo Ukrainoje metu, taip, dalis žmonių nusprendė pakelti ranką prieš savo brolį. Tai toks buvo jų sprendimas, kurioj ten vietoj įvyksta tas apsisprendimas, kokia jo biologinė kilmė, tai medicina ir gamtos mokslai negali pasakyti. Ir čia vat kyla tikrai klausimas, galbūt ta sfera, kurioje įvyksta valingi žmogaus apsisprendimai ar sąmoningi, apmastyti, paremti tam tikrą logiką, taip ar sveika ar nesveika, čia kitas klausimas, bet vis tiek tam tikrą logiką, ar jinai kyla iš smegenų, jinai čia yra smegenų dalis, ar tai yra kitos, sakykime, substancijos laukas, kuris nu, veikia per smegenis jau, sakykime, taip eitų kalba apie tą būtent dvasinę žmogaus sielą, apie tą dalį. Tai va tokių va kilo klausimų ir taip pat aš tos klausimus, man tie klausimai kyla ir dirbant ir klinikinį tą darbą, sakykime,
kas sąlygoja tam tikrus žmogaus sprendimus. Ir tikrai tai ne visą laiką galima taip paprastai paaiškinti, kad tai yra tiesiog biologinis, reiškia, neuronų medžiagų apykaitos sutrikimas. Nes toks suprimityvintas požiūris, jisai tinka gerai gyvūnams, sakykim. Taip, gyvūnai tikrai jie turi tam tikrus irgi smegenyse centrus ir valdomi tam tikrų instinktų, bet ten nėra laisvos valios. Jie nevalingai renkasi, jie nevalingai daro tam tikrus sprendimus, sakykim, pulti kitą taip brolį, galima sakyti, kabutėse iš savo genties ar bėgti nuo jo. Tai va, ir aš pastebėjau, kad žmogaus elgesio negalim taip paprastai paaiškinti vien tik biologiniais dėsniais, kad yra, reiškia, yra, tikrai yra ta smegenų biochemija, ta tokia kūniška dalis, taip, reiškia, jinai sudaryta iš anglies, azoto, vandenilio ir deguonės, tokia somatinės, kūniška dalis, taip, yra tam tikros, reiškia, tos juslinės sielos funkcijos, taip, būdingos taip pat ir gyvūnams, bet virš to yra ta dvasinė žmogaus siela, kuri taip pat turi labai daug įtakos žmogaus sveikatai. Ir todėl, jeigu yra psichikos sutrikimai ir mes, sakykim, taip žiūrėsim tik tai, kad galim paveikti, arba smegenis galim paveikti medikamentais, o sielą paveikti tą juslinę tik tai psichoterapiją, tai pražiūrėsim dar vieną dalį, nuo kurios taip pat priklauso žmogaus laimė. Nu, čia labai įdomus dalykas, aišku, dabar apie gyvūnus dar užsiminus. Man vis tiek kyla toks įdomus mintis, sakysim, skrenda paukštis. Skrenda ir jis turi kažkokią tai kryptę. Ne? Mes kalbam apie tai, kad instinktai veda, bet vis dėlto jis pasirinkia kažkur tai kažkaip mislingų būdų, kuriam nuskristi, kuriam susirasti maisto. Tai mes tokį, irgi negalim pasakyti, čia yra labai paprastas mūsų dalykas, nes jis kažkoks tai mąstymo procesas ten vyksta. Tai jau kaip kalbam apie tą juslinį žmogų, kaip gali pavadinti juslinę tą sielą, ne, tais lygų kaip. Aš tai labai vengiu šito termino, bet iš tikrųjų tai kaip šventam rašte randa mane tą sielą. Tokį juslinį žmogų, bet psichinį tą žmogų. Tai irgi labai sudėtingas dalykas. Jau man atrodo, kad čia tokia slėpinys didžiulis. Tai žinoma, čia tik tai tokia labai svarbi pastaba, gal net ir nuo jos pradėti reikėtų, kad mes taip skirstom į somą, psichę, pneumą. Taip, kad mums aiškiau būtų tikrai, nes mūsų protas žmogaus yra ribotas, taip kaip parašyta šventam rašte, mūsų pažinimas yra dalinis. Tikrai viską tą suvokti žmogui yra sudėtinga, tai mes taip suskirstom dėl to, kad vieni žmonės gal labiau taip, sakim, specializuojasi soma tyrimuose, kiti psichė, treti pneuma sferoje, taip tokiose trijose sferose. Bet čia mes taip žmogiškai kalbam, Dievas tai vienas žmogus sutvėrė, taip reiškia, tai yra vientisa, viskas yra vientisa. Taip negalima įskirsti, taip, pavyzdžiui, ar gali būti atmintis be smegenų? Žinoma, kad negali būti, ta prasme. Ar gali būti smegenis, kuriuose nėra jokios atminties? Pažeistos nebent, kur sugriautas centras, bet ar gali dvasinė siela veikti per fotelį, sakykim. Ne, jis veikia per žmogų. Tai viskas yra vientisa. Dievas tikrai viskas sutvėrė kaip vientisa. Mes taip suskirstom, kad mums būtų kaip paprasčiau, nes tai aišku, su tą visą dievišką planą sunku suvokti. Bet kaip jo, grįžtant prie jūsų klausimo, tai ir soma, taip žinoma, ta soma, ta kūniška dalis, tai na, irgi nuostabus Dievo kūrinys. Tai aš, taip, kaip sakant, taip esu smegenų specialistas, bet galim panagrinėti ne tik smegenis, bet ir akis, sakykim, taip tokį organą, kuris registruoja elektromagnetinių bangų tam tikrą, reiškia, intensyvumą ir mes matom. Arba, sakykim, širdį, taip, kuri aprūpina krauju visas yra tinklas, taip, ten jeigu kapiliarus visus iš
išvinioti ir sudėti vieną siūlą, tai dabar tiksliai nepasakysiu, bet galbūt ten kelis kartus galima aplink žemės rutulį tokį, vat, gautųsi toks siūlas, visos kraujagyslės. Žarnynas ten yra, nu, reiškia, 12 metrų kanalas skirtas pasisavinti medžiagoms maistingom. Plaučių, jeigu mes plotą visą išskleistume, tai gautųsi, reiškia, keli šimtai kvadratinių metrų ploto, toks yra paviršius žmogaus, tie keli šimtai kvadratų sutelpa į mūsų plaučius, kurie yra mūsų krūtinėje. Tai tas tikrai, kaip ir šventam rašte sako, kad tas žmogus nuostabiai padarytas, taip, tai ir ta soma, ta kūniška dalis iš tų keturių pagrindinių elementų iš periodinės lentelės ir taip pat tos funkcijos tokios kaip atmintis, ilgalaikė, trumpalaikė, mūsų emocijos, mūsų sugebėjimai analizuoti informaciją, na ir ta tokia per visą tai veikianti, ta tokia tikrai vienintelė žmogiška savybė, tokia Dievo dovana, ta dvasinė siela, tie meilės, valingi aktai. Tai, nežinau, viską, ką be paimsi, ir, žinot, mažojo pirštelio tą nagą, sakykim, tai ar čia stebuklas yra. Ir dar prisiminkim, kad mes kažkada visi buvom nuo aguonos grūdo dydžio, taip, dabar kartais tai ir nepagalvojam apie tai, bet kai žiūrim į savo kūną, prisiminkim, kad jo toks, vat, kaip reiškia, per kūčias būna ant kalėdaičių, ten, sakykim, ant tų uždėta, pabarstyta aguonų. Tai kad mes kažkada va, buvom tokio dydžio, va, kaip tas aguonos grūdas, o dabar va, tokie va, esam. Tai stebuklas. Lėpinys, tai tikrai stebuklas. Nu ir ką pasidalinant apie tą dvasinę tikrovę, dar kažką ten, kaip tik turėjo idėją pašnekėti, pasakyti. Na taip, dabar čia tokios jau prie praktikinės gal kažkiek tai dalies prieit kaip darbe, tai yra aktualu. Tai kreipiasi tikrai daug žmonių prislėgtų depresinių simptomų, tai yra su depresinė nuotaika, su tokiu gyvenimo džiaugsmo praradimu, kartais net ir su nenoru, sakykim, gyventi, su tokiu malonumo jausmo praradimu, miego sutrikimais, tai va, čia būtų tokie depresiniai simptomai, taip pat yra nerimo sutrikimai, taip seniau vadinti neuroziniais sutrikimais, bet toks žodis toks klaidinantis, tai dabar sakoma nerimo sutrikimai, taip, kur toks ar nulatinis nerimas, kad kažkas negero gali atsitikti. Grėsmės pojūtis. Grėsmės ar kažkokios tokios vadinamos specifinės baimės, tai fobijos, tam tikrų dalykų žmogus bijo, ar susirgti liga kokia, tai sakykim, sunkia. Tai kada kreipiasi tie žmonės, kiek įmanoma, kiek leidžia galimybės, pabandau darbe, taip sakykim, pereiti per visas tas tris sferas. Taip, reiškia, kokie somatiniai veiksniai turi įtakos, taip, kažkoks tai gyvenimo būdas tam tikras, dienotvarkės, disciplinos, mitybos dalykai, taip, kurie veikia žmogaus kūną, o smegenys yra kūniškas organas, taip visgi galima tyrinėti gamtos mokslų metodais. Na, psichologija atskira sfera, yra tokie psichoterapeutai specialistai, jie šitos sferos žinovai, tai rekomenduoju ir juos kreiptis. Na, o iš dvasinių dalykų, ką pacientams rekomenduoju, kurie kenčia nuo depresijos, nuo, sakykime, nerimo sutrikimų, tokių ir keletą tokių, sakykim, dvasinių dalykų pabandyti paliesti vieniems, tai labiau priimtina, kitiems mažiau, bet visą laiką vat, bandau tokių, vat, čia keletą jo tokių paminėsiu, pasiūlyti žmonėms tikrai nukelti tą klausimą, kad tikrai mes iš to vat, aguonos grūdo dydžio esam atsiradę, tai ar gali toks atsiradimas būti beprasmis, nes žmonės tikrai būna kartais prislėgti be prasmybės, taip, tai jūs savo ruoštų galbūt iš kitos pusės žiūrit, iš dvasinės, bet aš taip iš tos gamtamokslės pusės sakau, juk
gamta nedaro tokių atsitiktinumų. Taip, reiškia, mūsų pasaulis jis tvarkingas yra, jame yra dėsnė. Jeigu tos dėsnius ten nors kiek pakeistum, fizikai sako, kad reiškia du variantai, arba visa ta išsisklaidytų į dalelės elementarės, arba sukristų į tą vėl tą pradinį tašką. Yra dėsningi dalykai, tai jeigu tu atsiradai ir tau leista būti šitame pasaulyje, tai tame yra kažkokia tai prasmė, gal tai nejauti šiuo metu jos, tikrai gal toks jausmas yra dingęs. Bet tas protas, kiek dar jisai veikia, turėtų pasakyti, kad palauk, nu, jeigu iš to guonos grūdo aš atsiradau, tai nu, tai nėra atsitiktinis dalykas. Tai jeigu neatsitiktinis, tai tame yra prasmė. Tai ką daryti su ta psichija, kai jinai nelabai veikia? Kai nelabai veikia. Nu, reikia visus tikrai metodus tris taikyti. Jo, taip tikrai reikėtų, vat, jo, sakau, tam žmogiškam protui sunku viską apimti. Tai kartais tokių kraštutinumų pasitaiko. Reiškia, pirmiausia, tai ko nereikėtų daryti, pasakysiu. Nereikėtų nei pacientam, nei žmonėm, kurie dirba su pacientams ir dvasininkai jos konsultuoja, nenukrypti į tokį, žinot, tokį redukcionalizmą vadinamą. Taip nesakyt, kad nu, jeigu turi sutrikimų, tai gydymas yra į somą nutaikytas, tai yra vaistai. Taip, tik medikamentai, reikia atstatyti smegenų biochemiją, serotoninas, dopaminas, noradrenalinas, kiti neuromediatoriai, atstatom medžiagų apykaitą ir simptomų nebus. Tai čia toks būtų, reiškia, toks biologizacija vadinama. Taip pat neturėtume ir psichologizuoti. Kad, nu, reiškia, jeigu blogai jauties, tai tik reikia analizuoti savo šeimos istoriją. Ten, reiškia, iki 5 metų buvo kažkokios problemos su mama, su tėvu, disfunkcinė šeima ir dabar tai yra kančios dėl to pasiekmes turi, sakykime, ir tik tai nagrinėti šeimos istoriją. Ar tai čia būtų ta psichologizacija? Ir trečias kelias tai būtų, kad reiškia, nu, viskas Dievo valioj, vaistų nereikia, medicinos nereikia, šeimos analizės nereikia, melstis, tik prašyti Dievo malonės ir, reiškia, lygų žemėje nebeliks. Tai, sakau, toks čia būtų patarimas pirmiausia visiems nesuskaldyti to žmogaus, nes tikrai noris ir pagundų kyla. Tai va čia tas irgi atskiras klausimas, tai gal čia irgi kokia jėga yra, kuri nori taip, kad žmonės viską suskaldytų. Bet čia labai aktualu, nes ilgą laiką ir buvo būtent tas toks labai kūniškas medikamentinis mediktai požiūris, ypač psichiatram būdingas, aš sakyčiau, tarybiniais laikais turbūt ypatingai. Na, paskui psichoterapija įsigalėjo, psichoanalizė, ypač vakaruose, tai na, pas mus tai atrodė, kad panacėja vien tik tai išgydys ir išgelbės. Ir kaip mes skaitom, sakysim, tuos rimtus autorius, sakysim, Erika Fromą skaitant, tai jisai net kaip vertina, kad štai. Ir Vatikanas paskui savo dokumente, Kristus gyvo vandens nešėjas, įvardino, kad štai atėjo toks laikas, kad psichoterapija tapo vos ne religijos arba net religijos pakaitalas. Tai va. Nu ir aišku, tas yra fideizmas, taip pat kaip minėjot, kad štai vien tik tai nieko nereikia, viską nubraukiam ir Dievas turėtų padaryti stebuklus. Aišku, jis gali padaryti stebuklus, bet čia yra labai rimtas klausimas, kartais padaro, kartais ne, ir kodėl taip yra, mes neturim jokio atsakymą. Mm. Tai toks vat, labai aš tik tai plantrinu, suprant. Jo, tai galbūt Dievas nori padaryti stebuklą per kitą žmogų, kuris tau padeda, tai irgi nu, stebuklas yra, sakykim, taip, jo, tai. Tai sakau, tai kai klausia, tai ką daryti su ta, reiškia, psichė, su jo sutrikimais, tai nu, lengvesniais atvejais, kada nėra sunkus depresijos nerimo simptomai, čia tos sutrikimus paėmė, aišku, jų daugiau yra ir kitų, bet čia tokie galbūt labiausiai paplitę ir dvasininkų žmonės kreipiasi su depresijos nerimo simptomais, tai jeigu nėra sunkių tokių, sakykim, simptomų, kaip kad jau tikrai visiškai jokia veikla absoliučiai nebeteikia malonumo, tam tikra prasme žmogus praradęs tą visiškai malonumo jausmą, tikrai tokia beprasmybė labai prislėgusi žmogų, ar ten minčių net yra tokių, kad gyventi nesinori, tai tikrai tikriausiai nedelsiant reikėtų kreiptis jau į gydytojus, jeigu tai yra sunkūs simptomai, tokie vat, mano minėti. Ir tikrai čia gali būti, kad jau ir soma lygmenį, jau sutrikęs yra tas, reiškia, nu, smegenų
neuromediacijos procesas. Taip, kad ten yra jau ir stoma sfero jau įvykęs pažeidimas ir jį atstatyti reikia medikamentų. Tai tokia, sakau, tokia vat, būtų toks, vat, reiškia, visiškas malonumo jausmo praradimas, tokia beprasmybė labai stipri, mintis, kad išeiti iš gyvenimo, stiprus toksai labai priepolinis nerimas, fiziniai tokie nemalonus, labai ryškus simptomai. Tai va, tai dar reikėtų, aišku, nu, nelaukti iš tikrųjų ir kreiptis. Nu, o lengvesniais atvejais tai yra tų ir nemedikamentinių priemonių, tai ir disciplina tam tikra, sakykim, taip, reiškia, 8 valandos darbo, 8 miego, 8 laisvalaikio. Nu, bent jau tiek laikytis, taip, iš tokių, sakykim, paprastų. Nu, lengva pasakyti apie laisvalaikį, aha. Nu, lengva, žinot, kaip ir lengva išvardinti 10 Dievo įsakymų. Ar sunku jų laikytis? Nu, čia jūs daugiau žinot, kiek procentų žmonių 100% laikosi 10 Dievo įsakymų. Nu, nežinau, kiek koks tas procentas, nedidelis tikriausiai. Nors išvardinti jos lengva. Nu, taip, geri dalykai, jie nepasiekimi paprastai, bet jeigu žmogus pasiryšta, daro pasiryžimus, vardant to, kad jaustųsi geriau paskui, tai įvyksta. Na, iš psichoterapinių praktikų, tai jų yra ten įvairios technikos, yra psichoanalitinė terapija, psichodinaminė, kognityvinė, tai yra tam tikri metodai skirtingi. Nu, iš dvasinių praktikų, tikrai dabar, kai mūsų tempas toks yra, sakykim, nu, didelis, tos informacijos mes daug turim apdoroti, taip, jeigu va, tai pažiūrėt, tai kas keičiasi, va, sakykim, dabar ir prieš 100 metų, va, pasikeitė kažkas ar ne. Nu, žmonės, tai man atrodo, tai nesikeičia, jo, tai yra, aš nu, kaip negaliu pasakyti, nes nu, negaliu gyventi 1000 metų, bet man atrodo, žmonės buvo visą laiką tokie patys ir bus, bet dabar labai toks informacijos didelis kiekis, sakykime, ir nuo jo atsitraukti tikrai kartais naudinga, kad pagerėtų savijautą. Taip aš jau kalbu, aišku, kaip gydytojas, taip, nes yra kiti dalykai, taip, tai yra nu, dvasinis augimas, dvasinės pratybos, tai jūsų sfera. Bet aš kalbu kaip gydytojas, kad aš sakau pacientams, jums turbūt reikėtų atsitraukti nuo to informacijos srauto ir tokios vietos, kaip skirtos rekolekcijoms, sakykim, arba net ir maldos namai taip pat tikrai kaip priemonė, nuo kurios priklauso žmogaus sveikata, tikrai yra rekomenduojamos. Tik sakau, aš aišku, neapsiriboju tik tai tuo, tai negydymo metodai, taip, tai yra dvasios sfera. Bet kad jie turi teigiamą poveikį žmogaus sveikatai, turi, aišku, visko būna. Tai būna ir stebuklų, būna taip pat ir, kai mūsų egzistencija baigėsi anksčiau, negu mes norėtume, sakykim, taip žmogui, kaip biologiniai rūšiai, yra nu, nustatytas laikas tam tikras. Tai yra, nu, apie, sakykim, 80 metų, maždaug 90. Taip kartais įvyksta, kad žmogus nu, nesulaukia to laiko. Ir va čia tada tikrai kyla klausimas, tai kodėl taip, kodėl jis nu, nepragyvena tiek, kiek paskaičiuota jam pagal tą, sakykim, tą tvarką esančią gamtoj, tai toks irgi, sakyčiau, klausimas, kuris neturi vienareikšmio atsakymo. Yra genetinis tam tikras pažeidžiamumas, yra genetinis pažeidžiamumas, taip to reiškia soma toj grinai sferoj, yra žmogaus pasirinkimai netinkami, kurie sutrumpina jo gyvenimą, ir yra dvasinė sfera, taip yra Dievo planas tam tikras, ir kodėl vienas žmogus ilgiau gyvena, o kodėl kitas trumpiau, kodėl vienas daugiau serga, kitas mažiau. Žinom, ir šventuosius, jeigu paėmus, taip, tai, sakykim, šventasis Kazimieras, jisai sirgo tuberkuliozę, kiek suprantu iš istorijos. Taip, tai, ir nes jis nesulaukė 80 metų, tai kodėl šitą žmogų užpuolė ta liga ir kodėl jisai negalėjo jos įveikti. Čia jūsų būtų sfera. Tai čia, žinai, čia toks. Aš tik kaip medikas pasakysiu, kad nebuvo antibiotikų tuo metu, bet sakau, bet čia neapsiriboju tuo.
Nu, tai čia įvairiai gali žiūrėti. Aišku, Dievas vis laik savo planą turi. Čia toks labai rimtas klausimas, kaip suderinti supratimą savo prie Dievo plano. Dievo planas, aiškiai, gali savotiškai atlikti ir kistę, ne ta prasme, kad tai gali padėti arba negali padėti. Bet čia, nu, žiūrėk, kita tema būtų, bet dabar apibendrinant mūsų šitą pokalbį, tai pati paskatino, iš tikrųjų, tą tokį, nu, žvilgsnį gilesnį į žmogų, į tą jo visą būtį. Tiesiog irgi tie medicinos studijos, ne, kažkiek pasakyti. Nu taip, sakyčiau, tai gamtos mokslai, jie parodė tam tikrą ribą, sakykim. Patys gamtos mokslai, jeigu juos panagrinėjus, jie parodo, kad už tam tikros ribos jie nebegali peržengti. Ir tada vat, labai kyla klausimas to, kas yra už tos ribos. Taip. Ir čia labai tada atsiranda vietos daug tam, apie ką rašo šventas raštas. Tai va, tai čia reiktų žiūrėti, kad žmogus vis dėlto yra toks labai sudėtingas dievų kūrinys, slėpinys, iš tikrųjų galėtume sakyti, nes mes slėpinį paprastai pritaikom tik tai dievą, ne ar dieviškiam dalykam. Tai. Bet žmogus yra slėpinys vis dėlto visom prasmėm. Tai tikslo prasme, pašaukimo prasme, kūniško, protinio ir dvasinio buvimo prasmėmis. Tai yra labai smagu, kad na, kiek pavyko čia mums prisiliesti, tai prisilietėm ir galės mūsų bičiuliai kartu su mumis toliau tą temą mąstyti, gvildenti ir galėsim matyti kitose laidose toliau pasidarinti dar kilusiais visokiais įkvėpimais. Tai tam kartu ačiū labai ir sudė. Ačiū Jums. Sudė. Su Dievu.